Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšu, man jau iškniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšu, man jau iškniso. Jo. Oi. O, sunkiai, nam šau, nam senas sėk, bron. Jis, jis, jis. Mama dižas iš esišak, jis tam nam nam, rada dėk ir reik. Oi. O, sunkiai, nam šau, nam senas sėk, bron. Jis, jis, jis. Mama dižas iš esišak, jis tam nam nam, rada dėk ir reik. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsite nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Oi. O, sunkiai, nam šau, nam senas sėk, bron. Jis, jis, jis. Mama dižas iš esišak, jis tam nam nam, rada dėk ir reik. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Oi. O, sunkiai, nam šau, nam senas sėk, bron. Gerai, kai tai dabar man patinka žaisti šitą žaidimą. Sei, sei, sei. Nu ar baigsiu to nesame trūkšmą, neužkniso. Jo. Gerai, kai tai dabar